Whoopsie. Sveiki visi, čia video man Karlo, šiandien žaidžiu Minecraft. Baigėme metalo paieškose, bet aš apgalvojau galimybę pakeisti keivą, bet... Bliet, mobo visi viršui sėdė. Ten galėčiau šimti, kad nusigauti. Palaugi, kodėl laisvai judėt, aš miršaugi. Šitą pagalbą. Kurėkit, kas aš dabar galiu skraidyti. Oh god. Ok. Šiuo šito dalykų keivų ieškoti bus daug paprasčiau. Kaip matote, nukrito mano gyvybės. Tiek. Iškom keivo. Čia keivas, ne keivas. Opcija. O čia geras daiktas, jei nežinot, kas čia yra lucky blokas. Opa. A, aš labai imsiu šitą, šitą, šitą ir šitos du. Iš kur aš šito gavau daiktą? A, dėdį pravers. Ir varom toliau. To man reikia keivo. Ui, blėt, palaukite, eilinį kartą savo stopą pamirštų. Opa, tęsim. Kokį keivą duokį. Aišku, ne tam, kur jau buvau. Kita reik man. Nes ten jau baig kažką išmaininau. Tiek tai reik. Žiūrim čia kur nors. Lauk čia yra lavos, o ne tai tai reikės lavos, taip aš jį. Lava. Darykim kokį nors variškį raudoną. Koji didelis medis. Dindelis, dindelis medis. Neandė.
aušrui kaivo. Perskinu savo regeneravimo, varom. Opa, tvirtam. Varom vidu. Opa, iškart geležies. Mažas sušiktas kėvas. Kas čia yra, aš nesuprantu. Kažkas ne taip. Kažkas bugintis pradėjau. Miško dar kiau šiek tiek metalo rado. Dar reiksiu man ateičiai. Ko reikim kuo toliau nubausti tuškų. Gal rasim kokį legendinį keivą. Fucking really? O kai vieną epizodą ieškojau, tai nebuvo ne vienos, o čia va. Čia kažkas yra. Opa, tai gali būti keivas. Žiūrėkim, kokį turim. Na, kad čia vėl toks. Ne, jis tiesias. Na, ne, va, baigės jau. Ten, kur zombis girdėjo, ten eks prasikas. Ten gal ten kas nors yra. Va, čia po manim, kažkur yra zombi. Opa, čia yra keivas. Opa. Au, fuck. One down. Okay, one down. O čia tai keivas. Šviečia. Kažin aukščiau buvau jau.
jis ne vienas. Ai, jie mane šiaip bijo, pažiūrėkit va. O ne, aš šitas nebijau. Mėlyni yra greitesni. Ir plius sproksta kaip koks tinti ir panašus mėšlas. Visos praminim breakdance šokančiais kriperiais. Na gerai, užteks anglės, man atrodo, pakankamai turiu. Paaiškinu, iš kur gavau tą žižigailą. Čia ir iš neto. Opa, kas čia? Ok, dajom šito pusės galą. Čia geležį praleido, kaip čia dabar buvo. Šitą pusę. Zombiai atrėdo atėdo. Vandrį. Dar vienas ravinas. Ne, bet čia ravinų nemėgstu. Nu, bet čia. Čia irgi tą pačią atsiračiu išlys. Opa. Ten paprastas. Jo, ten paprastas. Tik sutiksiu ką, kad jis palintas. Sileisim pasitį. Čia du mimik čestai, bet aš pirių neįsiu. Ir kur? Oh, what the fuck? Oh, dieve. Sumeriu. Aukso.
kas ateina. Žinau, prie geriau ginklą nesitraukęs iš mūsų rankų, kad jis bus labai apgadintas. Ir bjaurus efektus turi. Ką šitas šūdas padaro? Ai, šiek tiek gyvybę atstatytų. Abu šiandien žais, kad bus. Ai, keiką darė. Fainas laimas buvo. Ok, einam gilyn. Einam ten kur tas sumuniris. Jokai peržiūrė galvo, kad jau sumuniris ateina. Tu baig senonis, sek, ko tu nori iš manis? Seko iš pasakos. Ne, kai... Ragai. Šit creepers. O, tai dar mums. Kas atsipo? Ko aš nesupratau? Tai buvo tris. Kur tūs laimas? Los pavos. Čia geležės čia kažkur čia pat aukso. Taip kaip jo reiks. Ateičiai. Ateik, ką su manai. Tai su kaupu nevaikšto. Aš jau bijau, aš sumuniriu, nes infektai baisti. Aš jau pasakau, kur šitas vanduo teka. Nes čia daug, daug geležies. Ok, dabar biškis saugiau bus. Kiek dar reikia jam... Durabilitis labai žemas ir greit sulūšo. Jau ką, kažkur reikia aš saugę vietą dabar rasti. Kiek viską. Čia patį darysim. Taak. Čia stas. Šito man šūdų nereikės. Šito nereikės, šito nereikės, šito, šito, šito nereikės, šito nereikės, šito nereikės, šito nereikės.
Taigi, manau, sutiksim tada, kai bus baigę kept. Gerai, driokstelėjau biškį nuo kažko tai. Tai pastatykim barakadą. Yra jums iš kur ateit? Ne, nėra, tai kaip šviest. Opa. Dabar turėčiau būti saugus. Tai grįšim, kai bus iškepę. Štai iškepė paskutinis gabaliukas ir... Bam. Dabar sutiksim, kai iškepė šitie. Iškepė. Dar palauksim, kol auksas iškeps. Taigi, su kepimais baigiau. Galim tęsti. Tak, man reikėtų pasigaminti šalmą. Štai normalus šalmas. O, paskutinė odinė dalis. Mama išsiema manglį ir pakuojamės. Reikėtų nusileist. Va. Man reiktų nusileisti į 10 gylį. Ir pasižiūrėkim į šitą pusę. Pradėsim deimantų paieškas. Taigi, manau, šiam video pakaks. Čia buvo video Man Carlos, tiksim kitam video. Bye!